Sveiki, trumpai. Pradžiai noriu parodyti vieną video, kuris atrodo labai kontroversiškai ir tiesiog labai aiškiai parodo, iki ko švietimas atvedė mūsų jaunimą, ką išugdė iš normalių žmonių. Aš turėjau aštunkojį. Ai, tai va tas aštunkojas ne... Taip, aš turėjau aštunkojį akvariumą. Ir tas aštunkojas mirė. Ir man tai buvo neįtikėtinai sukrečianti patirtis, nes viena vertus atrodo, lyg jis nusižudė. Tam, žinai, aš naudoju tą žodį, nes aš nežinau iki galo, tiesiog jis suvalgė savo paties kojas. Ir tai galėjo būti liga, tai galėjo būti kažkoks bakterinis ar virusinis susirgimas. Aš beje jį po to laikau savo šaldiklyje 2 metus. Negalėjai atsisveikinti? Jo, negalėjau. Jaučiau, kad aš turiu rasti kažkokius atsakymus savo, kad galėčiau jį palaidoti ir mes galėtume atsisveikinti. Ir jis buvo šaldiklyje. Aš žinau, kad skamba labai keistai, bet man negėda savo keistumą. Tai va, ir jisai buvo mano šaldiklyje. Ir aš per tą laiką gal labai daug kažkokių pakeičiau sprendimų, kurie net nėra, kad aš tam ėmėjau ir pakeičiau darbą. Bet tokiu kažkokiu viduje persitvarkymu įvyko. Ir vienu metu jau atėjo tas viskas. Dabar aš galiu paleisti savo aštunkoją, man viskas aišku, aš žinau, ką daryti toliau ir koks yra mano gyvenimo etapas. Ir man jis tai tapo kaip tokiu, turbūt mes visi turim tos savo guardian spirits, tokias kaip menamas dvasias, turbūt savo pasąmonės kažkokios dalis. Ir aš jį palaidau Neringoje. Ir dabar jaučiu, kad taip tiesiog susijungia visas istorijas, palaidojau Neringoje, parašiau knygą apie Neringą ir dabar galiu judėti į Vilnių. Čia toks video, kaip matote, su šypsena veide, pasakoja personažas, gal žmogė, apie savo gyvūnėlio mirtį su šypsena. Ir čia aš jau, sakykime taip, ironizuodamas, jau tada norėčiau pridurti. Visų pirma, tai yra straipsnis, privedimas prie savižudybės. Aš kaip suprantu, tokia dama, kuri kalbasi su dvasioms, kaip jinai pasakė, reiškia, taip mylėjo savo aštunkojį gyvūną, kad jisai nusižudė, suvalgydamas savo kojas. Reiškia, žiaurus elgesys su gyvūnais. Yra toks straipsnis baudžiamojo kodekso, kaip matote. Nedavė jam valgyt, kankinoje, jisai buvo priverstas valgyt savo kojas, dar matyt ir užkniso pakankamai, kad jis iš tų nervų valgė savo kojas, jinai laikė jį akvariume, neteisėtas laisvės atėmimas, neleido jam laisvėje vaikščiot, galbūt buvo su jo mažai bendraujama, arba vyko patyčios ir heitinimas, kaip dabar madinga sakyti. Tai čia pradžioj šitiek įstatymų pažeidimų ir aš tikrai labai susirūpinęs, kur žiūri gyvūnų visos apsaugos inspekcijos ir tarnybos. Čia toks akivaizdus prisipažinimas. Antra vertus man kelia rimtų abejonių, ar tas gyvūnas jau miręs, buvo patalpintas į šaldiklį. Gal jį dar gyvą patalpino į šaldiklį, kankino, vis ištraukdavo pasižiūrėti ar kvepuoja, vėl įdėjo į šaldiklį. Ir tokiu būtų po ilgų kančių šalčių, kankinimo šalčių, jisai atidavė savo visas 8 kojas. Nu, dalį jau buvo suėdęs pats. O gal ir jinai prie pietų stalo, kaip desertą, suvartojo jo kojas, sakydama, kad jisai pats jas suvalgė. Ne va tai. Antra vertus, vėlgi su tuo šaldikliu, 2 metus laikė lavoną šaldiklį. Mes po to stebimės, kad atsiranda va, po tokių televizijos reportažų, atsiranda žmonių, kurie su savo auka gyvena ten.
10 dienų ar daugiau. Juk nužudytas žmogus peiliu jau pradeda pakankamai nemalonų kvapą skleisti po 10 dienų. Bet grįžkime prie aštunkojo. Jinai šitą žmogą palaidojo jį, kaip sakė, Neringoje. Visų pirma, tai Neringos, tai yra nacionalinis parkas, draustinis, kuriame kasinėjimo darbai bet kokie yra draudžiami. Juolab gyvūnų užkasimas. Gyvūnus, visus kritusius gyvūnus yra vieta retavę utilizavimo įmonė ir tik ten galima priduoti visus gyvūnus, netgi bet kokiam miške ar bet kokiam kitam plote, išskyrus registruotose gyvūnų kapinėse galima juos laidoti. Tai jinai, reiškia, padarė ir pažeidimą aplinkos sauginį, pažeidimą, tai yra pažeidė režimą. Čia jau su žaliojo kursu tikrai negalime apkaltinti, nes jinai matyti tą gyvūną kažkokiam stiklainėje įkišus, laidojo. Tas stiklas, žinome, kad suyra per kelis ar net keliolika šimtų metų, reiškia, užkonservuota vos ne aštunkojo palaidojo. Ir čia dar būtų galima ironizuoti ir ironizuoti ir ironizuoti, bet dar kartą noriu pabrėžti. Iki kokio marazmo nusirito mūsų žiniasklaida, kad dvi mergaitės su šypsena akise pasakojo, kaip turėjo rūpesčių su gyvūnu. Dar neaišku, ar jisai legaliai įsigytas, ar turėjo visus dokumentus. Ir čia dar būtų galima užduoti begalę klausimų ir kodėl teisėsaugos šituo. Mat šituo svarbiu klausimu, dar neužsiemė ir nepradėjo iki teisminio tyrimų ir neapklausė abiejų šito pokalbio veikėjų. Tiek trumpai.